Labas vakaras visiems susirinkusiems Mo muziejų. Taip pat sveikinuosi su tais, kurie prisijungia prie tiesioginės transliacijos. Čia vyksta Tėvynės sąjungos Lietuvos konservatorių komandos prisistatymas Vilniaus miestui. Aš pats esu Rimas Šapauskas, Tėvynės sąjungos operatyvinis krašto kalbėtojas ir atstovas kitiem reikalam. Ir šiandien, kadangi mes turime tokią gerą progą prisistatyti Vilniuje, nes prieš tai buvo prisistatymai Panevėžyje, Klaipėdoje, Kaune, tai dabar mes kaip ir turime visą komandą, kuri yra pakankamai tikrai labai stipri, nes Vilnius dalykas rimtas. Ir paimti Gedimino pilį nuo viduramžių yra labai sunku. Tai pačios stipriausios pajėgos mestos tam reikalui. Ir dėl ilgų įžangų aš, aišku, norėčiau pakviesti Ingridą Šimonytę, kuri veda visą šį sąrašą, yra sąrašo viršui, tarti savo žodį. Labas vakaras Vilniui. Ir labas vakaras visiems čia susirinkusiems ir tiem, kurie mus stebi įvairiais nuotoliniais būdais. Aš esu ne tik sąrašo viršuje, kaip Rima sakė, bet taip pat esu ir viena iš Vilniaus vienmandatininkių. Tai turiu čia tokią tarsi dvi kepurės. Viena kepurė yra mano asmeninė atsakomybė už visus žmonės, kuriuos kartu veduosi į Seimą. Kita yra mano asmeninė atsakomybė prieš Antakalnio rinkėjus kaip Antakalnio apygardos kandidatės. Ir šiandien, kadangi programą jau buvome pristatę Vilniaus miestui prieš 2 mėnesius, turėjome diskusiją, turėjome įžvalgų, turėjome po to įvairiausių kitokių formatų, šiandien pakalbėsiu apie tuos žmonės, kurie ketina suteikti Vilniui daugiau jėgos. O suteikdami daugiau jėgos Vilniui, suteikti daugiau jėgos ir Lietuvai. Mūsų komandoje yra 12, tai reiškia visi išskyrus vieną dabartinių Seimo narių. Bet tas vienas, kuris nėra šiuo metu Seimo narys, Mindaugas Lingė, turi politinę patirtį, kurios galėtų pavydėti dažnas. Šitoje komandoje daugiau negu pusė žmonių yra jau laimėję Vilniuje vienmandatės apygardas ir per šiuos rinkimus prašo pakartotino rinkėjų pasitikėjimo. Ir turbūt apibendrinanti išvada iš to, ką pasakiau, būtų, kad mums tikrai netrūksta patirties. Ir mes tikrai išrinkti į Seimą nepradėsime ieškoti, kur kas padėta, ką čia dabar daryti, kur yra komitetas ir iš viso ką čia veikti. Patirtis, politinė patirtis, kaip rodo, na, turbūt gana dažni Lietuvoje įvykiai, nėra tai, kas yra labai vertinama, bet manau, kad tai nėra teisinga ir netgi yra gana pavojinga. Todėl, kad kai jūs ieškote žmogaus, kuris suteiktų jums kažkokią paslaugą, parduotų kažkokią prekę, patirtį jūs paprastai vertinate. Politika yra darbas, kaip ir bet koks kitas. Ir čia patirtis turi tiek pat vertės, kaip ir bet kur kitur. Mūsų komanda yra taip pat labai įvairi savo išsilavinimu, patirtimi ir susidomėjimo sferomis. Ir čia rasite žmonių, kurie kompetentingi bet kur. Nuo aplinkosaugos iki kultūros, nuo ekonomikos iki socialinių klausimų. Ir manau, kad jeigu atsitiktų taip, kad man su šita komanda reikėtų kažkokiomis ekstremaliomis sąlygomis padaryti Lietuvos Respublikos vyriausybę, mes tikrai gerai susitvarkytume. Šita komanda taip pat yra subalansuota. Subalansuota vyrams ir moterims, kadangi, na, turime beveik 50-50 santykį, kai kandidatų yra 13, tai visai 50-50 pasiekti nepavyko. Šiuo kart vienu vyru turime daugiau negu turime moterų, bet visos komandos moterys, labai žinomos politikės, manau, kad pakankamai gerai matomos, pakankamai atsakingos, tos, kurios yra vienmandatininkės, šauniai dirba savo vienmandatėse apygardose. Tai manau, kad su tokia komanda galima nuversti kalnus,
neversim Gedimino kalno, bandysim jį užimti ir eidami į rinkimus turbūt mes be Vilniaus nenurimsim. Tai palinkėkim vieni kitiems sėkmės. Ačiū. Ačiū Ingridai, aš dar pats užduosiu kokį vieną asmeninį klausimą, nes turiu čia pasirašęs ir apie kiekvieną turiu, tai visokiausių įdomybių prisirašęs ir pabandysiu pažiūrėti, ar atitiks mano turimos žinios jūsų tikrąjį vaizdą. Bet prieš tai aš dar norėčiau pakviesti Tėvynės sąjungos Vilniaus sueigos pirmininką Valdą Benkunską kalbai. Labas vakaras vilniečiai, labas vakaras Vilniaus svečiai, kurie žiūri mūsų transliaciją nuotoliniu būdu. O Vilnius yra nuostabus miestas. Vilnius yra patogus gyventi miestas, Vilniuje gyvena puikūs žmonės. Ir vilniečiai turi vieną išskirtinį bruožą, kad jie labai atidžiai ir strategiškai renkasi, kas juos atstovaus. Štai prisiminkime 2016 metus, kai Vilniuje daugiamandatėje apygardoje Tėvynės sąjungos kandidatų sąrašas gavo daugiau negu 30% rinkėjų balsų. Tuomet mes laimėjome 8 vienmandatės apygardas. Ir kai kurios pergalės apygardose buvo itin simboliškos. Na, pavyzdžiui, Ingrida Šimonytė laimėjo jau pirmajame ture Antakalnyje, arba kitas pavyzdys Monikos Navickienės pergalė prieš Paleckį Naujojo Vilniuje, kas po to sąlygojo Paleckio išsipravimą kaip visišką Rusijos agentą. Kad vilniečiai yra nuseklus, rodo ir pernykštė Paulės Kuzminskienės pergalė Žirmūnuose. Tuomet buvo įveiktas... Tuomet buvo įveiktas socialdemokratų partijos pirmininkas Paluckas, kuris kažkaip itin jautriai priėmė šitą pralaimėjimą ir kaip tikras lyderis, kaip tikras vyras revanšo pabėgo siekti Juteną. Aš tikiu, kad po šitų rinkimų mes turėsime dar vieną simbolinę pergalę Karoliniškėse, kai Radvilė Morkūnaitė privers pabėgti, arba tiksliau sakant, išvažiuoti naujai iškepto asfalto keliuku ponas Skvernelį ir pabėgti... Ir išvažiuoti, tikiuos, ne tik iš Vilniaus, bet ir iš vyriausybės ir garsiojo kabineto 339. Taigi, su šia Vilniaus komanda mes turime puikias galimybės siekti vilniečių pasitikėjimo ir laimėti visose 13 apygardų. Ir toks rezultatas būtų didelis jėgos postumis ne tik Vilniui, jis būtų milžiniškas postumis visai Lietuvai. O kad Vilnius turi daug jėgos, mes matome kasdien. Kaip bebūtų, bet tenka pripažinti, kad Vilnius visai neblogai sustvarkė su koronos krize, pirmojo etapu, nors teko kovoti ne tik prieš virusą, bet ir prieš nuolat meluojantį ir nuomonį keičiantį operacijų vadovą. Šiek tiek anksčiau energetikoje mes susitvarkėme su Rubikonu. Ir kas šiandien aktualu, Vilnius visada yra atviras politiniam disidentam. Ir visai nesvarbu, ar jie būtų pabėgę nuo Lukašenkos režimo, ar kaip koks Rokas Masiulis nuo Liguisto Karbauskio persikėjimo. Taigi dabar atėjo metas susitvarkyti su sostinės ir visos Lietuvos pažangą stabdančiais valstiečiais liaudininkais. Todėl nebejoju, kad Vilnius ir vilniečiai duos jėgos mums šiuose rinkimuose. O mes po rinkimų Vilniui ir vilniečiam duosim dar daugiau jėgos su būsima konservatorių vyriausybė. Todėl, kolegos, kurios kiekvieną iš jūsų pažįstu asmeniškai, linkiu jums sėkmės siekiant vilniečių pasitikėjimo ir sakau, pirmin vilniečiai. Dėkojame. Dėkojame Valdui. Ir po tokios liepsningos kalbos, aš jau sakyčiau, galim ir užbaigti transliaciją, nes praktiškai viską ir pasakėm. Tai kaip ir programiniai dalykai, bet esame pasiruošę. Ir dabar paklausinėsiu kandidatus, paklausinėsiu tam tikrą tvarką, nes pagal sąrašą, nes kaip jūs esate sąraše kelintų, tai pagal tą tvarką, kas
kaip sakant, yra aukščiau, nuo to pradėsime, tai sąraše numeriu ketvirtu yra Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Ir dabar aš paskaitysiu, ką aš žinau. Tai yra kandidatė į Lietuvos Respublikos Seimą Pilaitės Karoliniškių vienmandatėje rinkimo apygardoje. Pilaitė čia tas rajonas, kur pastatyta Švento Juozapo bažnyčia tokiai. Tai kas nežinia. Taip. Taip. Čia žmonės replikuoja įdomios replikos, bet aš pasistengsiu jų neverst, nes kalbame apie Radvilę. Politikė, nors jauna, bet spėjo prasmingai darbuotis nevyriausybinėse organizacijose, Europos parlamente, kaip europarlamentarė, bei Seime, kaip Seimo narė. Sako, kad kova prieš Skvernelį nebus lengva, tačiau Radvilė tokias mėgsta. Štai. Visas Baltijos šalis buvo išūžusi dėl Nord Stream dujotekio projekto žalos Baltijos jūrai. Visa Briuselį dėl sovietų nusikaltimų žmonijai, o visa Lietuva dėl neskiepytų vaikų. Kartu su vyru fotomenininku augina 1 metų sūnų Antaną. Klausimas būtų toks. Kaip manote, ką politikui duoda dalyvavimas jaunimo organizacijų veikloje? Ko jūs tai išmokė ir kokia patirtis yra naudingiausia va šiandienos darbuose? Labas vakaras, ačiū už klausimą. Patirtis jaunimo organizacijose yra turbūt pati gražiausia patirtis gyvenime, kalbant apie patirtį susijusią su žmonėmis ir bendravimą su žmonėmis, nes ten turbūt kiekvienas, ir čia kas yra iš jaunųjų konservatorių lygos, turbūt gali tą patvirtinti, kad po vieną reikalai neišsisprendžia, problemos neišsisprendžia, ir kai yra bendraminčių, kurie iki tol niekada nebuvo pažįstami, bet susitiko būtent dėl vienos ar kitos idėjos, vienoje ar kitoje organizacijoje, tai šitie žmonės pajunta tokią vienybės, sakyčiau, jėgą, ir kad galima išspręsti daug dalykų, padaryti daug gražių iniciatyvų. Tai manau, kad tas atsikartoja vėliau per kiekvieną iš mūsų gyvenimą. Ir Seimas nėra išimtis, rinkimai nėra išimtis, todėl kad čia mes esam žmonės visi su bendru vardikliu, tai yra žmonės, kuriems rūpi stipresnė valstybė, skaidresnis jos valdymas, taisyklių laikymasis ir visi kiti gražūs dalykai, kurių galėtumėm palinkėti savo kraštui. O jeigu dabar pamodėliuotume tokią situaciją, jūs esate Europarlamente, tai ar pasirašytume tą rezoliuciją, kur pasirašė parlamentarai, kad stabdytume Nord Stream 2 projektą? O tai aišku, aš gal dar ir peticiją kokią mielai surinkčiau prisiminus senus laikus, bet taip, kova už įvairios formos nepriklausomybę tęsiasi. Ačiū labai. Kitas kandidatas Paulius Saudargas, sąrašo numeris 5. Kandidatas į Lietuvos Respublikos Seimą Justiniškių Viršuliškių vienmandatėje rinkimų apygardoje. Apie Paulių galim pasakyti tiek, kad jis yra Seimo narys, dirbantis aplinkosaugos ir energetikos temose. Paulius Saudargas yra atsinaujančių išteklių entuziastas, nepailstančiai kovojantis su alkoholizmu visuomenėje. Labai geras dalykas. Turi fizikos mokslų daktaro laipsnį ir yra istorinių knygų autorius. Laisvalaikį Paulius skiria pilietiškumo pamokoms visos Lietuvos mokyklose. Klausimas būtų toks, Pauliu. Esate vienas iš pavyzdžių, kad fizikos mokslų žmonės, o pats esate mokslų daktaras. Tai kaip tampama va, taip sėkmingais Tėvynės sąjungos politikais tokioje situacijoje? Ačiū už klausimą. Iš tiesų, į gyvenime jau esu atsakęs į šį klausimą, arba tiksliau susidūręs būtent, kai pradėjau savo politinę karjerą. Mano darbo vadovas, profesorius Valkūnas, kai pamatė, kad aš turiu polinkį į politiką, vieną koją dalyvauju visuomeninėse organizacijose, tačiau jau rašau disertaciją ir ketinu, na, tarsi būti jaunasis mokslininkas, tęsti čia karjerą, man pasakė, sako, aš iš tavęs, sako, išspausiu viską. Tu turi būti geras fizikas, tada tu galėsi būti geras ir politikas. Jeigu tu esi geras vienoj srity,
Jeigu tu esi profesionalas vienoje srityje, tu gali būti profesionalas ir kitoje srityje. Tai man atrodo, tas profesionalumas, atidavimas savęs iki galo, na ir yra svarbiausia politikoje, nes žmonėms reikia turbūt tikrumo, jiems atsibodo oro pilis, atsibodo nesąmonės, ypač ši valdžia, man atrodo, pasižymi tuo, kad mes vis tarsi kažko laukiame, esame tokioj kvazi stabilioj būsenoje ir iš tikrųjų laukiame rinkimų, laukiame pokyčių ir laukiame tikrai nuoširdumo, tikro darbo, tikro profesionalumo. Aš manau, kad šita komanda, kurioje dera ir jaunystė, ir patirtis, ir išmintis, tikrai gali duoti ir Vilniui, ir Lietuvai tai, ko reikia. Mes jau turime vieną pavyzdį konservatorių partijoje, tai iš esmės ir daugiau fizikų, ar ne? Taip, du garbus ir Andrius Kubilius, ir Jurgis Razma tikrai, na, rodo, kad galima fizikų būnant būti ir tikrai stipriu politiku. Man toks užkliuvo dalykas, kadangi tai aktyviai kovojate su alkoholizmu, ar panaikinsite tą Verygos įstatymą? Na čia jūs mane galite įspausti kampą nepatogų. Tačiau aš manau, kad alkoholizmas tikrai yra viena iš didžiausių Lietuvos bėdų. Taip. Iš tiesų, tokį pasakysiu visiškai iš kitos serijos pavyzdį, tenka daug dirbti kartu su policija, patruliuoti kaip šauliui ir kartais vaikščio su policijos racija. Ir tu girdi, kad visam regione beveik 99% iškvietimų policijos yra dėl alkoholio. Tu matai, kur yra mūsų visuomenė, kokiam dugne ir kad tai yra milžiniška bėda. Taip, kad mėlyjei draudimai irgi veikia. Ta reikia daryti, su tuo reikia kovoti, nes, na, visuomenė tikrai didelė žaizda yra. Ačiū labai už atsakymą, tikrai. Pa, iš atsakymo galima suprasti, kad žmogus iš tikrųjų turi poziciją, o ne plaukia kažkur. Gerai, einam toliau. Agnė Bilotaitė, sąrašo numeris 7. Kandidatė į Lietuvos Respublikos Seimą Panerių Grigiškių vienmandatėje rinkimų apygardoje. Dabar trumpai apie ją. Seimo narė, nenuilstanti kovotoja už skaidrumą. Dviejų vaikų mama, du kart Dakaro ralio dalyvė šturmanė. Rimtas dalykas. Klausimas. Esate jauna mama, auginate du vaikus. Jaunų mamų politikoje nėra daug, tai suteikia autentišką perspektyvą žiūrėti problemas valstybėje. Esate patyrusi politikė, gal papasakotumėte, ar pasikeitė jai taip, tai kas, kaip pasikeitė jūsų darbas ir požiūris tapus mama? Labas vakaras visiems, tikrai ačiū už tokį labai rimta klausimą, nes tikrai motinystė tai yra matyt vienas svarbiausių mano gyvenimo dalykų, kuris matyt yra svarbiau už viską. Ir jokios kartais karjeros, jokie turtai to neatperka. Bet reikia pripažinti, kad motinystė įnešė į mano politinę darbotvarkę daug pokyčių. Bet aš supratau vieną dalyką, kad mamos yra super mamos ir sugeba viską. Vienu metu ir yra viskas įmanoma suderinti tiek darbą, tiek politinę karjerą, tiek buvimą gera mama. Nes iš kažkur, kaip sakau, iš dangaus tikriausiai atsiranda tų jėgų, to įkvėpimo ir viskas yra įmanoma. Ir aš labai džiaugiuosi, kad išmokau dar geriau planuoti savo laiką ir esu dar aktyvesnė, nes esu dabar atsakinga už savo vaikus ir man rūpi, kokia bus Lietuva. Aš tikrai noriu, kad Lietuva būtų skaidri, kad būtų teisinga, kad joje būtų gera gyventi ir noriu, kad mano vaikai joje ir gyventų. Todėl viską padarysiu kartu su mūsų komanda, kad Lietuva tokia ir būtų. Tai ačiū Jums labai. Monika Navickienė, sąrašo numeris 11. Kandidatė Naujosios Vilnios vienmandatėje rinkimo apygardoje, ten, kur buvo sumuštas, kaip tas žmogus? Paleckis, va, reikia net prisiminti, koks jis buvo. Gerai, apie Moniką. Monikos kelias politikoje ir Tėvynės sąjungos partijoje. Vos per 8 metus nuo Tėvynės sąjungos partijos rinkimų kampanijos koordinatorės 2012 metais iki Lietuvos Respublikos Seimo narės ir Tėvynės sąjungos pirmininko Gabrieliaus Landsbergio pavaduotojos. Monika sako, kad viena įdomiausių jos kovų buvo praeituose rinkimuose į Seimą būtent laimėti prieš Algirdą Paleckį.
Lietuvos Respublikos Seime Monika yra socialinio komiteto narė, taip pat viena iš asociacijos neužmirš steigėjų. Su didžiausiu malonumu organizuoja kasmetinius žygius partizanams atminti, žygioja partizanų takais. Dainavo dainų dainelėje, latviškai. Klausimas būtų toks. Nebūtinai visi žino, kad pati esi baigusi filosofijos studijas. Įdomu, kaip tas veikia tavo kaip politikės darbą. Galbūt niekas kitas, gal padiskutuojat politiniais klausimais, o gal kokiam nors ne tik technikiniam, o idėjų lygmenį. Galbūt tų studijų dėka yra lengviau kažkaip ir nusekliau argumentuotai ginti savo pozicijas. Tai kaip tas vat, filosofijos gyvenimas ir pasireiškia kasdienybėje? Kad, kaip sakė profesorius Jokubaitis, vienas dalykas tikrai visada lieka, kai baigi filosofiją, tai kad knygynė visada sustoji ties filosofijos knygų sekcija ir perki daug filosofinių knygų ir jas skaitai vakarais. Atsiprašau, pertrauksiu, kokia paskutinė knyga? Dabar skaitau, toj pasakysiu. Ne. Dabar aš tiesą pasakius iš naujo pasiėmiau skaityti Heideggerį, bet ne per seniausiai perskaitytas veikalas, kurį skaičiau savo malonumui ir prisimindama Platono valstybę. O kiek filosofija Seimo koridoriuose yra reikalinga? Aš suprantu, kad būna tokių situacijų, dėtis kaukės ar nesidėti, bet tai nėra filosofinis klausimas, tai kodėl? Daugiau įstatymas. Kodėl? Visi klausimai gali būti filosofiniai, Seimo koridoriuose, kaip ir gyvenime, visada praverčia į dalykus pasižiūrėti filosofiškai, bet man galbūt didžiausia dalyka, kurį man davė filosofijos studijos, tai kad atsiranda gebėjimas iš didelio informacijos kiekio pasidaryti trumpas išvadas ir apibendrinti daug informacijos, daug perskaitytų puslapių, suvesti į kažkokią tai vieną ryšlę mintį arba tau svarbiausią mintį. Ir man atrodo, tai yra šiaip svarbu gyvenime atsirinkti tai, kas yra svarbu, tai, kas turi būti tavo prioritetas. O iš kitos pusės visada palikti savo tokios dvejonės ir abejonės, ar esi teisus, ar priimi teisingą sprendimą, suteikti daugiau galimybės tartis, diskutuoti, ieškoti bendrų sprendimų. Daug dalykų gerų šiaip duoda filosofija, jeigu neapsisprendę esate kur stoti ir jauni žmonės žiūrite šitą transliaciją, tai visiems labai rekomenduoju. Ačiū, Monikos atsakymas buvo daug ryšlesnis negu mano klausimas. Žygimantas Pavilionis. Sąrašo numeris 12. Kandidatas į Lietuvos Respublikos Seimą Naujamiesčio Naujininkų vienmandatėje rinkimų apygardoje. Apie Žygimantą galiu pasakyti tiek, kad tai vienas pirmųjų sausio 13-osios savanorių gynėjų, saugojusių TV bokštą. Socialinių mokslų daktaras, Tėvynės sąjungos tarptautinis sekretorius. Buvęs Lietuvos stojimo į Europos sąjungą derybų koordinatorius Briuselyje, Lietuvos ambasadorius Vašingtone, bei karo akademijos dėstytojas. Šaulių sąjungos narys. Moka 4 užsienio kalbas, aš taigi paklausiu, kurias? Anglų, prancūzų, rusų, italų. Mikrofoną aukščiau. Anglų, prancūzų, rusų, italų, vokiečių mokosi. Gerai, už savo tarptautinę veiklą apdovanotas įvairiais Lietuvos, Lenkijos, Ukrainos, Sakartvelo, Belgijos, Niderlandų, Amerikos apdovanojimais. Tai Ekvando, antrojo Dano juodojo diržo savininkas ir Aikido entuziastas. Norėčiau iš karto užduoti tokį klausimą, ar teko tai panaudoti kur nors praktikoje dabar? Paskutinį kartą 18 metų Lazdynų restorane, taip. Tada aiškinomės geopolitinius santykius. Morozais dabartiniais, kaip mano vaikai vadina. Supratau, rimtas klausimas būtų toks, nes kadangi labai ilgą laiką ambasadoriavote. Tai kaip va ši darbo patirtis veikia jūsų darbas Seime? Galbūt derybiniai įgūdžiai leidžia sklandžiau rasti kažkokį konsensusą bendraujant su kitų politinių jėgų atstovio, galbūt diskusijos su rinkėjais. Tai diskusijose ta patirtis leidžia su jais bendrauti labai sklandžiai? Na, aš pasimokiau galbūt iš savo įvairių patirčių užsienį, kad
tokiose vietose egzistuojančios valstybės, jos negali būti vidutiniškos, jos turi būti geriausios. Tam, kad tu būtum geriausias, tu turi labai vieningai veikti, kaip visa Lietuva. Turi numatyti labai toli į priekį ir jaustis, kad esi na, šeimos dalis, kad tu gali būti transatlantinės šeimos akis, smegenys, rankos, širdis. Ir kai tai mes visi suprantam, o šitoj komandoj yra tikrai nuostabų žmonės, kurie visi yra vakariečiai, visi yra europiečiai. Tu žinai puikiai, kad atėjus kokiai grėsmei ar iškilus iššūkiui, kaip dabar Baltarusijoje ir kitur, šita komanda su visais savo gebėjimais taip sugebės susitelkti, kad už savo nugarų gali suburt visus vakarus. Ir mes galim padaryti pokytį, aš atsimenu. Per sausio 13 iš tikrųjų žiūrėjau šitos tankus ir šaudančių žmonės ir aš, na, užsikrėčiau idėją, kad galbūt tokių geležų aš niekad neturėsiu, bet savo smegenims, savo dvasia, savo gebėjimais galbūt aš sugebėsiu padaryti Lietuvą vakarietišką. Lygiai tas pats dabar. Mes turime didžiulis iššūkius Baltarusijoje, Rusijoje, mes turime neįtvirtintą laisvę Ukrainoje. Na, milijonai žmonių žiūri, mus gerbia, mus myli. Ir nuo šitos komandos darbo gali ne tik Lietuvos, gali jų likimas priklausyti, nes niekas taip nuo širdžiai neserga jų likimais, niekas neaukoja savo laiko ir jėgų tiek, kiek mes. Tai atsakomybė yra milžiniška. Jeigu šitą komandą nelaimės, tas laisvės langas gali užsidaryti. Jis jau užsidarinėja 15 metų iš eilės visam pasaulį ir mes esam pakraštys, bet mes galim būti ir švyturys, kuris tą laisvę visur įtvirtins. Tai daug dėvė visiems sveikatoms laimėti ne tik šitiems žmonėms, kurie aplink, bet ir visoje Lietuvoje, kad mes tą vyriausybę suformuotume ir kad tą pokytį iš tikrųjų gal net ir istorinį, taip sakant, lūžės ne prie Baltijos, bet šiuo metu už mūsų sienų vyksta, kad mes jį tvirtintume. Ir tada ir mūsų vaikai, ir mes patys galėsime ramiai pasakyti, kad mes neveltai nugyvenam šį gyvenimą. Ačiū labai. Dainius Kreivys, sąrašo numeris 14, kandidatas į Seimą Verkių vienmandatėje rinkimų apygardoje. Dainius Kreivys augina bites ir myli Prancūziją. Iš savo patirties mes kartais susitinkame per pietų pertrauką šventose mišiuose. Irgi yra toks gražus dalykas. Savo laiku į Lietuvą prikvietė didžiausias vakarų įmonės čia kurti gerai apmokamas darbo vietas. Buvęs ūkio ministras. Dvi kadencijas iš eilės Vilniuje laimėjęs rinkimus į Seimą. Kadangi jūsų jau toks darbas buvo pritraukti tikrai tokias įmonės, kurios čia Lietuvai buvo labai svarbios ir labai turite daug patirties versle. Kaip manote, ko galėtų Lietuvos politikai, valdydami šalį, pasimokyti iš gerų didelių įmonių valdymo pavyzdžių? O tai klausimas kartu yra ir paprastas, ir sudėtingas. Kadangi teko pačiam ir valdyti įmonės, ir kartu vykdyti valstybės valdomų įmonių reformą, kuriame bandžiau perkelti jau tas geriausias visas praktikas į valstybės įmonių valdymą ir šiai dienai matome visą eilę valstybės įmonių dirbančių pakankamai efektyviai ir netgi žiūrint pagal kai kuriuos standartus, tai visą galą netgi aukštesniems už privačias kompanijas, ypač socialinė įmonė atsakomybė. Bet ko valstybė galėtų pasimokyti iš verslo, tai turbūt efektyvumo, gebėjimo skaičiuoti biudžetų. Biudžetuoti savo lėšas, jų nešvaistyti ir turbūt atskaitomybės prieš darbuotojus, prieš akcininkus ir prieš visuomenę, kur tas turbūt yra labai svarbu. Be abejo, turime Lietuvoje ir ne visai gerų pavyzdžių ir nuskambėjusių ir gamtosauginiai plotmiai, bet aš tikiuosi, kad ir mūsų turbūt visa ir politikų užduotis, kad taip pat pastumti ir įmonės, ir pakviesti įmonės daugiau skirti dėmesio tai socialiniai įmonių atsakomybei ir europiniu mastu ir daugelį
pasaulio šalių valstybė turbūt turi nemažai įtakos, kad įmonės teisingai prisidėtų prie visuomenės gerovės ir ne tik tai mokesčiais, kas yra labai svarbu, bet ir plačiau. Labai ačiū už atsakymą, duok Dieve sveikatos. Matau, kad tikrai vizijų yra, svarbiausia jas realizuoti. Mykolas Majauskas, sąrašo numeris 16, kandidatas į Seimą Senamiesčio Žvėryno vienmandatėje rinkimų apygardoje. Jaunesnysis buhalteris, melomanas, motociklų entuziastas, žvėjys mėgėjas. Čia jau iš tikrųjų. Bet aš daugiau dar gavau informacijos iš organizatorių. Bet, žinot, aš dar pasikapstęs esu truputėlį dar daugiau ir radau dar tokių įdomybių, kad Mykolas ekonomikos mokslus baigė Australijoje, kur po studijų baigimo dar liko gyventi ir dirbti. Aha, šito nesakysiu. Vėliau persikėlė gyventi Londoną ir dirbo Barclays banke, konsultavo centrinės ir rytų Europos vyriausybės, patarė, kaip joms tvarkyti su savo skolomis krizės metu. Iš tikrųjų labai tokia daug įvairiausių dalykų ir žvėjys mėgėjas ir iš esmės patarė vyriausybėms. Daug metų dirbote Andriaus Kubiliaus komandoje. Vyriausybėje po šios puikios patirties turėjot galimybę pasirinkti arba verslą kartu su žvejyba, arba politiką, kur vis dėlto yra daug sunkesnis kelias. Tai kodėl pasirinkot politiko kelią? Na, iš tikrųjų, tai po darbo vyriausybėje 4 metus praleidau privačiame sektoriuje. Ir buvo labai įdomu iš valstybinio darbo grįžti vėl į privatų sektorių ir pabandyti pritaikyti tas žinias, kurie sukaupiau dirbdamas ne Lietuvoje ir dirbdamas Andriaus Kubiliaus komandoje. Tai man iš tikrųjų buvo labai įdomi ir vertinga patirtis ir džiaugiuosi, jog pavyko ją realizuoti ir privačiame sektoriuje. O dabar, jeigu reikėtų išstoti su kažkokia kalba Vilniaus senamiestyje, kai dabar kažkas murma, kad sunku pravažiuoti, išvažiuoti neįmanoma, tai ką reikėtų pasakyti savo rinkėjams, va taip staigiai išėjus, kuo ta Tėvynės sąjunga bus gera senamiesti? Iš tikrųjų, tai man atrodo, mes visi esame senamiestiečiai, nes didžiąją savo laiko dalį praleidžiam čia senamiestyje dirbdami ir visi su tuo susidurėm ir tą labai gerai žinome. Pirmas dalykas, tai man atrodo, mes rūpinamės istoriniu ir kultūriniu paveldu. Ir mes labai atsakingai žiūrim į istorinę, kultūrinę architektūrą ir pasisakom už tai, kad nebūtų niokojama tai, kas buvo sukurta per kelis šimtmečius čia Vilniuje. Antro, pirmas dalykas yra labai svarbus. Antras dalykas, tai be jokios abejonės mes pasisakome už atsakingą laisvę, kad kiekvieno žmogaus laisvė elgtis taip, kaip jisai nori, jinai turi turėti ribas ten, kur prasideda kito žmogaus laisvės, kaip pavyzdžiui triukšmauti arba važinėti naktimis tiuringuotais automobiliais po senamiestį, na, turi turėti tam tikras ribas ten, kur prasideda kito žmogaus teisės į miegą, į sveikatą ir panašius dalykus. Ir lygiai taip pat mes pasisakome už sveiką Vilnių, už sveiką gyvenimą, už sveiką gyvenseną ir sakome, kad, na, reikia daugiau sportuoti, daugiau judėti ir galbūt ne visuomet automobiliu važiuoti nuo vienos vietos iki kitos, bet galima galbūt ir pėsčiomis, o gal ir dviračiais. Ačiū už tokį greitą ekspromptą, kad greit sugalvojom. Gerai. Aistė Gedvilienė, sąrašo numeris 20, kandidatė į Seimą Fabijoniškių vienmandatėje rinkimų apygardoje, kur labai daug hip-hopo grupių. Į mokyklą pradėjo eiti 5 metų, baigė 17. Praėjusią vasarą, likus metams iki šio Seimo kadencijos pabaigos, prisiekė Seime ir pradėjo dirbti aplinkos komitete ir antikorupcijos komisijoje. Aistės misija, kad visi suprastų, jo gamta, turtas, kurį turim saugoti ir perduoti ateities kartoms, yra žvejų mėgėjų. Bet ne nomenklatūrinių medžiotojų draugė ir talkininkė. Visiškai Hario Poterio, žiedų valdovo ir sostų karų gerbėjo. Oho, reiks dukrai papasakot savo. Klausimas būtų toks. Kaip paprastai ir neskausmingai prisidėti prie gamtos saugojimo kiekvienam,
ar jis būtų studentas ar prezidentas. Gerą vakarą visiems. Na, visi turbūt sako, kad viskas turi prasidėti nuo tavo namų. Gamta yra visų mūsų namai, tai taip kaip elgiesi savo kambarį, taip turi elgtis ir gamtoje. Nešiukšlinti, prižiūrėti, savo daiktus naudoti tiek kartų, kiek įmanoma panaudoti. Ta, ko jau nebegali panaudoti, perduok kitam. Žodžiu, gyvenk atsakingai. Ir neįkvok gamtos resursų. Taip pasakyčiau. O šiaip, jeigu daugiau būtų galima, dėl ko ta žvejų mėgėja ir mylėtoja, tai nėra taip, kad jau visų žvejų mylėtoja. Bet aš palaikau žvejus mėgėjus ir pasisakau prieš verslinę žūklę, kuri košia kuršių marias. Tai gal čia labiau apie tai buvo pasakyta. Ne taip, kad jau labai myliu tuos vyrus žvejus. Apačioj, ta prasme, ten, kur gyvenu, kaimynas, pasirodo, mama apšvietė, kad jie netgi tie žvėjai mėgėjai bando organizuotis ir daryti kažkokius piketus, pasirodo, tai yra rimta problema, bet kai nieks apie ją rimtai nesusimasto, tai atrodo, šiaip juokelis kažkokie žvėjai su meškerėm susirinko, o tai, kad tos žuvelės gaudomos pramoniniu būdu ir tam nėra galo ir kad tai yra tam tikras lobizmas, tai yra baisu. Patikėkit manim, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai tikrai atsakingai apie tai masto. Mes tikrai atstovavom ir žvejų mitingę, kuris vyko rūpjūčio pirmą dieną Klaipėdoj. Aiškiai pasisakėm versliniai žvejybai ne. Ir tikrai tikime, kad Kuršių marios yra kaip lopšys, ten atplaukia visos žuvis ir jos turi laisvai keliauti toliau į mūsų upės ir ežerus, kad galėtumėm visi džiaugtis tuo turtu, kurį duoda mūsų gamta. Ir džiaugtis tuo, o ne tiesiog išgaudyti ten pačioje pradžioje. Ačiū labai, informuosiu savo kaimyną. Aš manau, įtikinsiu, už kurį sąrašą balsuoju. Gerai, Paulė Kuzmickienė, sąrašo numeris 24. Kuzmickienė, atsiprašau, tai kirčiavimas toks dalykas, tai kitas iki va dabar pasižymėsiu. Bet jeigu suklysiu, vėl pataisykite. Gerai, mielai. Kandidatė į Lietuvos Respublikos Seimą Žirmūnų vienmandatėje rinkimų apygardą. Sakoma, kad Žirmūnuose yra dviejų tipų žmonės, kurie mėgsta Paulę ir kurie jos dar nežino. Rinkimuose į Seimą sutriuškino Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininką Gintarą Palucką. Taip jam ir reikia. Nu, čia taip parašyta, žodžiu, gerai, jo netvardo tiek to. Paulė negailėdama savo laiko, jėgų ir sveikatos rūpinasi kitų sveikata ir dėl to pagrindinė jos misija Seime – pagerinti sveikatos sistemos situaciją Lietuvoje. Sklinda gandai, jei blogai pasijuntate, tai pas Paulę telefone apie jūs iššoka notifikacija. Paulė dievina dainavimą, knyga, šunis ir išspręsti reikalus. Tai, paradoksalu. Čia jau klausimas, kad iš čia sėdinčių konservatorių bendruomeniai priklausai bene ilgiausiai. Dar nuo 1997 metų. Nuo šimtmečio. Kaip? Nuo šimtmečio, taip. Tačiau amžiumi vis tiek esi jaunesnės kartos politikų ir politikų atstovė. Tai kaip vertini faktą, kad tame tarpe ir tavo dėka, Tėvynės sąjunga yra jauniausia frakcija Seime. Sveiki visi. Mano dėka. Na, čia visos komandos dėka matyt, kad frakcija iš tikrųjų stipriai atsinaujinusi. Mes iš tikrųjų sulaukiam, kaip Aistė sakė, pavydo pastabėlių iš kitų frakcijų, kad, na, jie mato, jog pas mus yra ne tik tai patirties, bet ir jaunystės, ir veržlumo, ir ryšto, ir, kas labai svarbu, susitelkimo. O iš tikrųjų tas yra svarbu komandai. Ir dabar kokia yra 20-ųjų metų šių rinkimų komanda, man atrodo, ir čia matosi, tikrai labai malonu su kolegom kandidatuoti ir man atrodo, su tokia komanda galėsime duoti daugiau jėgos Vilniui. Aš manau, kad tikrai taip.
Ir ypač jaunam žmogui, tie, kurie baigia mokyklą ar yra abiturientai ir netrukus jie jau taps rinkėjais, tai gal irgi yra tam tikras dalykas, kai tu matai pakankamai jaunus žmonės, nes gali sudėti viltis į jauną komandą. Žinot, bendraujant su rinkėjais Žirmūnuose ar kitur Lietuvoje, mes važiavom per Lietuvą, kalbėjomės apie žmonių problemas, tai iš tikrųjų žmonėms iš tikrųjų svarbi jaunystė ir atsinaujinimas. Tas suteikia vilties ir tokio pasitikėjimo, na vis tiek ateinam su šviežesniais protais, su didesniu užsidegimu keisti, padėti, išklausyti, girdėti, turim tos tokios kantrybės. Bet tikrai visada sakom, kad patirtis irgi yra labai svarbi. Pas mus komandai tos patirties tikrai netrūksta. Ačiū. Mindaugas Lingė, sąrašo numeris 25, kandidatas į Seimą Šeškinės, Šnipiškių vienmandatėje rinkimo apygardoje. Dviejų Lietuvos Respublikos prezidentų, Dalios Grybauskaitės ir Valdo Adamkaus patarėjas, vidaus politikai, turintis ilgiausią politinio pasitikėjimo darbuotojo darbo stažą prezidento kanceliarijoje, beveik 13 metų. Mindaugas priešingai... Nei čia visi kiti Tėvynės sąjungos Vilniaus komandos nariai rinkimuose dalyvauja pirmą kartą. Užsikrėtė Adamkaus asmeniniu pavyzdžiu dieną pradėti plaukiant baseine. Prieš 12 metų išmoko plaukti ir šiai dienai jau yra nuplaukęs virš 2000 kilometrų. Čia praktiškai iki Lamanšo ir atgal. Su žmona Jolita augina dvi dukras, pirmokė Jogailį ir darželinukė Mėtą. Politikoje norėtų, kad valstybėje būtų sukurta ir veiktų patraukli ir efektyvi mokymosi visą gyvenimą sistema. Klausimas būtų toks. Didžiąją dalį politinės karjeros dirbote prezidentūroje su dviem skirtingais valstybės vadovais. Pristatymė išgirdome, kad Adamkaus savo pavyzdžių paskatino išmokti plaukt. Tai gal papasakotumėt, ko jūs asmeniškai išmokė Dalia Grybauskaitė ir darbas su ja, jos aplinkoje? Pradėjau mokyklą, politinę mokyklą, tai kiekvienas pradedantis politikas turi mokytis iš kolegų. Tai pradžioje, kai nelabai žinai dar ką tiksliai reikės atsakyti, tai pradėk nuo padėkok už klausimą. Jeigu sudėtingas klausimas, tai už labai gerą klausimą, tai tikrai dėkui jums labai. Jeigu jau atsakymas buvo pasufleruotas iš vieno prezidento, tai dabar iš kito, tai manau, kad jeigu galim pavardinti nemažai savybių per 10 metų, tikrai ta mokykla praeita ir pačių įvairiausių dalykų, nuo tokio, pasakykime, išlavinto įgūdžio sugebėti išgirsti telefono įkrentantį mailą, kad ir vakare pusė 9 ir per kažkokį rekordinį laiką sugebėti atsakyti, nes na, bent jau toks atsakymas, o ne jau po valandos yra laukiamas. Be to, kad turbūt visų kitų savybių gebėti atlaikyti žvilgsnį, ne visada lengva, taip pat irgi buvo tokia mokykla, iš įvairių situacijų mokytis, na taip pat jinai pati sakydavo, kad aš prezidentė mokusi kiekvieną dieną, tai va tas mokymosi klausimas, nesustoti kažkurioje vietoje, ne, kad jau viskas esu pasiekęs, viską žinau, tai tų savybių, visažinystės savybių niekada mes nepasijutom prezidentūrą, kad mes viską žinantis esam, tai tikrai tam nebuvo sąlygų ir tai jau tiem ir būdavo primenama. Bet, na, turbūt stipriausia savybė, jau turbūt atėjo ir atsakymas, kurį turbūt ir norėjau ir subrandinau pasakyti jums atsakymą, jau dabar galiu atsakinėti tiesiogiai į užduotą klausimą. Tai buvo, vadinčiau, tos jėgos mokykla, tos jėgos, kurios Tėvynės sąjunga nori duoti dabar visai Lietuvai, tai ten prezidentūroje per 10 metų politinės jėgos mokykla buvo galima praeiti labai sėkmingai ir neblogą. Dar vieną tokį nedidelį klausimą užduosiu, ar konservatorių partijoje kas nors turi tą žvilgsnį? Ta. Žvilgsnį. Gal net ir ne vieną, bet
kaip sakyt, praktika jau yra, turbūt tikiuosi, kad na, to aštresnio žvilgsnio gal ir neatsiras, o su panašiais, na, kaip sakyti, jau praktikos yra atlaikytos. Ačiū. Vytautas Kernagis, sąrašo numeris 33, kandidatas į Seimą Pašilaičių vienmandatėje rinkimo apygardoje. Koncertų, renginių ir festivalių organizatorius, knygų ir muzikos leidėjas, vaikų ir jaunimo stovyklų idėjų autorius, kultūros vadybininkas, visuomenininkas, jau 4 metus Seimo narys. Klausimas pakankamai suktas. Sakiau, kad visą naktį mes galvojom šios klausimus, tai... Šią kadenciją Seime turime tokią inovaciją – kultūros komitetą, kuriam vadovauja Ramūnas Karbauskis. Esate šio komiteto nariu. Kaip sekasi dirbti šiam komitetui ir jums su Karbauskiu? Ar manote, kad kitą kadenciją kultūros komitetas turi išlikti? Kaip ten reikia pradėti? Atsakymą. Ačiū už klausimą. Labai... Čia yra 4 klausimai. Čia yra 4 klausimas ir pasvarstymas viename. Manau, kad kultūros komitetas iš esmės turbūt yra vienas geriausių dalykų, kas nutiko šitam Seime. Tik tai gal pirmininkas netas. Tai čia yra problema. Ir aš net nebejoju, kad tas komitetas turi likti. Aš tikiuosi, kad aš neperėsiu į kaimo komitetą kitą kadenciją dirbti, nes nu, mažai ką turbūt galėčiau duoti iš savo kompetencijų. Ir lygiai taip pat aš tikiuosi, kad dabartinis pirmininkas nebeliks kultūros komitete ir savo kompetencijas rodys ten, kuris geriausiai moka. Aš tikrai galvoju, kad jis suras savo vietą, kur galės rodyti. Aš net nebejoju, kad tų vietų yra ne viena. Taip. O pačiam linkime, aišku, geros kloties ir galbūt pačiam artimiausių laikų tapti to kultūros komiteto pirminiu. Aš labai tikiuosi. Gerai, eime toliau. Algis Strelčiūnas, sąrašo numeris 64, kandidatas į Seimą Lazdynų vienmandatėje rinkimo apygardoje. Jei tektų pasikeisti pavardę, jį turbūt būtų lazdinietis. Pažįsta Lazdynus kaip 5 pirštus, augo ir daug metų čia dirbo seniūnų, atstovauja apygardą Seime, buvęs irkluotojas. Vėl užkėtė žvėjais. Myli gamtą, visas pagautas žuvis pabučiuoja ir paleidžia. Jeigu galėtų visą maistą gamintų Kazanę ir nuolat kažką meistrauja. Inžinierius galbūt dėl to labiau linkęs mažiau kalbėti, daugiau padaryti, sako, kad atstovauti, lygų girdėti. Tai va, 1000, va tie gyventojai priima per metus apygardoje. Šiandien švenčia savo gimtadienį. Apvalu! Sveikinam ir mes. Žiūrint jūsų rinkimų istoriją Lazdynuose, esat nuolat geriausią rezultatą gerinantis politikas. Esate likęs 3 ir be 2 turo, ir likęs 2, o galiausiai jau kelias kadencijas iš eilės stabiliai savo apygardą atstovaujot Seime. Kokiu būdu per laiką užsiauginote žmonių pasitikėjimą? Labas vakaras visiems. Man, žinoma, geriausia dovana gimtadienio, kad jūs esate kartu su manim. O lazdiniečius, galima sakyti, užsiauginau nuo savo vaikystės, nes čia Lazdynuose gyvenau nuo 11 metų. Ir tie miškeliai, tie namai pastatyti ir praeiti visi kiemai tiesiog išlaikė tuos pačius žmonės, kurie buvo dabar ypatingai matydamas vyresnių žmonės, tai jie mane pažįsta apie 40 metų. Tai visos pagyvenusios moterys prisimena savo vaikystę. Tai
Tai tiesiog aš betarpiškai susitikęs jas, tai jaučiuosi, kad gražinu juos. Tai ką, ačiū labai, tai aš manau, kad čia mes tiesiog kaip anglai pasakytų, kad nelabai ir ką pridurt. Aš jų noriu neapvilti ir ateiti. To ir palinkėčiau, nes aš pats esu antakalnietis, tai mes antakalniečiai esam turbūt gyvenime visi už Ingridai, nes Ingridą mes renkame jau nežinau kelintą kartą ir tų rinkimų buvo įvairių ir čia aš norėčiau vat Ingridos dabar paklausti. Kadangi vis tiek jūs irgi aktyviai bendraujate su antakalniečių bendruomenė, sprendžiat gyventojų problemas. Vat kokiais klausimais dažniausiai jūs kreipiasi antakalnio gyventojai? Yra tokios turbūt trys grupės klausimų. Viena grupė klausimų yra tie klausimai, kuriuos tikrai turėtų spręsti Vilniaus miesto savivaldybė. Ir čia vienintelį dalyką, ką galiu padaryti, tai dirbti tokiu savadautoju, geruoju savadautoju tarp žmonių ir savivaldybės. Ir suprantu, kodėl taip yra. Nors iš ties ir noriu tą pabrėžti, kad išrinktas Seimo narys vis tiek atstovauja Lietuvos rinkėjus. Nors jis išrinktas ir konkrečioje apygardoje, sakykime, kaip vienmandatininkas, bet fokusas vis dėlto pirmiausia turėtų būti į tai, kas yra svarbu visai Lietuvai. Nes kartais tie tokie parapiniai interesai, tiesą sakant, gana kenkia netgi sprendimams, kurie yra svarbus visai šaliai. Bet tai nereiškia, kad tai, kas rūpi apygardo žmonėm, yra nesvarbu. Tai tokiais atvejais tiesiog stengiuosi dirbti gerąją savadautoje ir tai yra tokie klausimai kaip paleiskite autobusą kokiu nors maršrutu, ar ten sutvarkykite kokį nors daugiabučio administratorių nevidoną, ar dar kažką panašaus padarykit. Būna žmonių, kurie ateina su problemomis, kurios yra, tiesą sakant, tokios net gana liūdnos, na, kur tikrai žinai, kad nelabai gali kuo žmogui padėti, nes gerbi savo šalies konstituciją ir teisinę valstybę. Tai pasitaiko, kad ateina žmonės su įsiteisėjusiais teismų sprendimais, kuriais būna nepatenkinti ir įsivaizduoja, kad Seimo narys turi kažkokią galę tuos įsiteisėjusius teismo sprendimus kažkokiu būdu pakeisti, ko tikrai Seimo narys negali padaryti ir tikrai labai liūdna, kad na, žmonėm tenka pralaimėti. Teismuose taip jau yra, ypatingai, kai yra dviejų žmonių ginčas, tai vis tiek, jeigu kažkas laimi, vadinasi, kažkas pralaimi. Bet kartais iš to galima galbūt išmokti kai kurių pamokų, kurios yra vertingos įstatymų leidyboje. Yra tokių klausimų, kurie, na, jau būna svarbus bendruomeniai kaip bendruomeniai, ir čia aš turbūt priminčiau Sapiegų parko istoriją, prie kurio tikrai daugybę metų teko gyventi, dar kai ten to parko nebuvo, kai jis buvo uždarytas, kai ten gyveno sovietų radioelektronikos mokyklos keisti kursantai, kurie man švilpdavo nuo tvoros pasilipę, kai aš eidavau iš mokyklos. Tai tokie atvejai, kurie jau yra tikrai svarbus bendruomeniai kaip bendruomeniai, aš manau, kad čia jau yra tokio tiesiog ne tiek Seimo nario, kiek bendruomenės nario, kuris galbūt turi didesnės galimybės na, kažkaip kreiptis vėlgi tuo atveju į Vilniaus miesto savivaldybę ir prašyti, kad būtų kalbamasi tiek, kiek reikia, kad sprendimai, kurie bus priimami, būtų naudingi tai pačiai bendruomeniai. Ir manau, kad su Sapiegų parku iš esmės na, pavyko apsisaugoti nuo to keisto baroko, kurį galėjom turbūt jau dabar turėti, bet būtumėm neturėję tokio parko, kokį turime ir kokį mėgstame. Bet yra tame gyvenime ir smagių atvejų. Ir tikrai turiu tokių žmonių, kurie ateina galbūt labiau pasikalbėti, bet jie visą laiką turi kokią nors netradicinę temą, kurią prašo, kad išspręščiau. Pavyzdžiui, kažkam nepatinka benamės katės, nori, kad aš jas sugaudyčiau. Kažkam nepatinka tie
žinot, tos karstyklės, kur, ant kurių mes vaikystėje kabindavome supynės, dabar jau supynių nekabinam, bet kažkas vis dar kabina skalbinius ir kažkieno estetinius jausmus, pavyzdžiui, tie skalbiniai žaidžia ir da, tiesiog reikalauja Seimo, kad Seimas imtų ir kažkaip šitą problemą išspręstų. Tai aš tiesą sakant labai vertinu pašnekesius su tokiais žmonėm, nors kartais tam tenka skirti tikrai nemažai laiko. Daug mano apygardo žmonių mane pasiekia online, elektroniniu paštu, Facebook'u, kai yra kažkokios problemos, atsiunčia dokumentus, netaip dažnai ateina susitikti, bet tie žmonės, kurie ateina susitikti, tai turiu pasakyti, kad praktiškai kiekvienas iš jų palieka kažkokį tokį, na, tokio jaukaus bendravimo įspūdį ir tuo turbūt Antakalnis yra labai ypatingas. Bet toks žmogus, kuris atėjo, po to jis išėjęs papasako, aš su ją kalbėjau, žinokit, va. Viską išklausė, viską pasižymėjo. Tikrai kalbėjo, neišvijo, ne, tikrai, tikrai. Ir tai pasakojama, ir aš manau, kad iš lūpų į lūpas taip tiesiog auditorijai plečiasi ir auga. Būtų keista, jeigu kas nors ką nors išvytų, turbūt jau čia išvyti niekas neišvytų, bet yra galbūt kartais liūdna. Ir tai matyt šį beitą pasako apie mūsų ir savivaldos sistemą, kai Seimo narys yra iš esmės tau lengviausiai prieinamas valstybės pareigūnas, nes jis turi priimamąjį, pas jį gali nesunkiai užeiti, jis kažkokioje tokioje fizinėje lokacijoje ir nu, vat, pasiekia ir tiesiog tas savo problemas gali sudėti, nors dažnai Seimo narys tiek ir te gali tau padėti, kad tiesiog kažkaip gražinti kamuolį atgal į savivaldybę. Tai gal iš to visko yra ir tam tikrų pamokų savivaldai, kad na, to atvirumo žmonėm ir bendruomenėm vis dėlto turėtų būti šiek tiek daugiau. Ačiū labai, ačiū už atsakymą. Ir dabar aš manau, kad mes po labai trumpą atsakymą kiekvienas, kadangi Ingrida turi mikrofoną, tai pasuksim į dešinę, nes partija, kaip žinia, dešinioji yra. Ir tokiu turbūt taip kiekvienas turėsite atsakyti į tokį klausimą. Pirmas dalykas, kurio imsitės, jeigu būsite išrinktas ar išrinkta į Lietuvos Respublikos Seimą. Tai nuo Ingridos ir pradės. Prisieksiu. Gerai, galim siūsti mikrofoną. Tai irgi pagal geras tradicijas reikia kažkokio geresnio kampo pasižiūrėti, ar kabineto, ar dar kokio minkštesnio kampo. Bet jeigu rimčiau, tai jūs jau įvardo tą tikslą, kurio aš noriu kažką padaryti toje srityje, tai būtent, kad Lietuvo iš tikrųjų ne deklaratyviai veiktų, bet kad mes turėtume tokią sukurtą mokymus visą gyvenimą sistemą. Tai būti bent jau pradžioje pirmų apmatų dėjime, žmonių telkime ir tos idėjos platinime. Ačiū. Radėlė. Švietimas, turbūt tęsiu Mindaugo mintį, tik tais tai, ką mes ir bendrai kalbame ir kas man asmeniškai svarbu, kad kiekvienas vaikas turėtų galimybę gauti tinkamą ugdymą ir tie vaikai, kurie yra super gabus, arba tie vaikai, kurie turi tam tikrų iššūkių, arba tie vaikai, kurie ateina iš nelabai kokio socialinio fono, kad visais jais būtų pasirūpinta ir suteiktos galimybės tinkamai startuoti, kad vėliau ta mūsų valstybė sėkmingesnė būtų. Ačiū. Gal porą žodžių. Baltarusijos laisvė ir Astravo uždarimas. Turbūt skaitysiu 21 metų biudžetą ir brūkysiu visus populistinius pasiūlymus. Aš tai turbūt ir toliau sieksiu savo vizijos, o mano vizija yra tokia, kad visgi kultūra taptų mūsų tokia kasdieninė duona, kad mes net nesuprastumėme, kad mes tą kultūrą naudojamės. Kadangi Astravą tai jau žygis uždarys. Gerai. Man, jo, aš tai turbūt Estonija pavyzdžių, aš norėčiau matyti Lietuvą biotechnologijų valstybę Lietuvėnį ir padėti tam visas pastangas, kad Lietuva taptų biotechnologijų centru. Manau, pati didžiausia vertybė gyvenime yra laikas ir kai tave išrenka 4 metų kadencijai, turbūt svarbiausia yra dirbti strategiškai, dirbti sąžiningai, atsakingai.
ir tą laiką planuoti. Tai pirmas dalykas, kurį padarysiu, nusipirksiu darbo sąsiuvinį. Nes dabar kažkaip šią kadenciją neturėjau, viską į tą telefoną ir savo komandą dažnai peikiu, sakau, kur tavo darbo sąsiuvinis, sako, viskas telefone. Tai nuo to telefono esu pavargęs ir įsigysiu normalų darbo sąsiuvinį, kur viską galima bus planuoti. Kadangi pagrindinis klausimas tai paslaugos, kurios teikiamos gyventojams, tai teiksiu įstatymo pataisas dėl seniūnų tiesioginių rinkimų, kad paslaugos būtų arčiau žmogaus. Gyvenam tokiam laikmetyje, kad labai daug susiduriam ir patiriam to viruso. Bet visi pamirštame, kad kitas virusas, begalinio godumo virusas yra Lietuvoje. Ir 30 metų mes kažkaip nesugebam surasti jam vakcinos. Tai dirbsiu tą linkmę, kad ta vakcina atsirastų ir Lietuva būtų skaidri. Tik metai padirbėjau Seime ir iš tikrųjų tai, ką pradėjau, norėčiau tęsti, man atrodo, ir COVID-19 situacija, ir karantino laikas parodė, kaip svarbu mūsų emocinė sveikata. Kaip mes jaučiamės, kaip patariam sunkumus, bedarbystę, sumažėjusias pajamas ar netekti. Tai norėčiau ir teščiau rūpestį, kad atsirastų sistemiškas požiūris į psichikos sveikatą, į gydimą, į emocinę sveikatą, būtų daugiau kreipiama dėmesio. Tai apie vieną darbą jau kaip ir pakalbėjom, apie verslinės žvejybos draudimą Kuršių Mariose. Dar vieną darbą reikia padaryti, tai išplėsti Punios Šilo rezervatą. Ir dar vienas dalykas, ką reikia padaryti, tai gražinti Žuvinto ežerui buvusią saugomą poziciją. Tai reiškia panaikinti tai, ką Mažeika padarė savo rinkiminėje apygardoj. Nu, ir tų darbų, kas liečia aplinkosaugos rytį, yra krūvos, N plus K, ir šiukšlintojams miškų, ir netatiniams aplinkosaugininkams daugiau įgaliojimų ir taip toliau ir panašiai. Tai aš, sorry, netelpu į vieną sakinį. Tai turbūt nuo išmokų prie paslaugų tęsiu savo darbus socialiniame komitete ir stengsiuosi ir toliau savo įstatymų projektais užtikrinti tai, kad dirbančios šeimos galėtų lengvai derinti darbo ir šeimos įsipareigojimus, kad kuo mažiau žmonių įkristų į tą socialinės paramos ratą, o jeigu jau taip gyvenime atsitiko ir jį buvo įkrista, kad tie žmonės būtų įgalinti paslaugomis, o ne vienu kitu padrikai į pametamų eurų, sugrįžti pilną vertį gyvenimą, turėti pasitikėjimą savim ir valstybę. Ačiū labai ir dabar paprašysiu Ingridos, kaip ir savo taip užbaigiant visą mūsų šį prisistatymą, tokį paskutinį miestui ir pasauliui. Aš išklausiau visų kolegų ir pradėjau dabar skaičiuoti, kiek čia įstatymų projektų jau bus per sesiją. O juk vienas iš pagrindinių mūsų rinkiminės kampanijos principų ir manau, kad ir darbo principų taip pat turėtų būti, kad mažiau vis dėlto yra daugiau. Nes dabar liekdami paknopstomis, priiminėdami po šimtus įstatymų, įsivaizduodami, kad viską žinom geriausiai už visus. Na, aš čia kalbu ne apie mus kaip komandą, bet turbūt apie mus kaip Seimą, kur mes taip pat esam ir turbūt dalį tos atsakomybės vis tiek tenka prisimti. Tai pražiūrime kartais svarbius dalykus, pražiūrime diskusiją, pražiūrime supratimą, kartais per daug žadame, per daug žadėdami ir negalėdami įgyvendinti, nuvilėme žmonės, kai nuvilėme žmonės, tai kasame tą duobę arba, tiksliau sakant, pjauname šaką, ant kurios visi turėtumėm sėdėti, tai yra pjauname galimybę sustiprinti pasitikėjimą visuomenėje, pirmiausia, žmonių vienas kitu, bet taip pat atitinkamai ir valdžios institucijom ir apskritai valdžios veikimu. Tai mano turbūt svarbiausias dalykas yra, na, ką aš galiu pasiūlyti Antakalniui, ką aš galiu pasiūlyti Vilniui, ką aš galiu pasiūlyti Lietuvai. Tą patį, ką visą laiką sakiau, kad galiu pasiūlyti. Galiu pasiūlyti tikrai ramę sąžinę,
gebėjimą ne tik klausyti, ką sako skirtingų nuomonių žmonės, bet ir gebėjimą girdėti, supratimą, kad politikoje nėra priešų, o yra tik oponentai. Ir jeigu tu nematai kitą nuomonę turinčiame žmoguje priešo, o matai tik oponentą, tai tada visuomet gali su juo diskutuoti ir arba vienas kitą įtikinsite, arba bus prieita kažkokio konsensuso. Manau, kad mes turime daugybę gerų pilietinių iniciatyvų, bendruomenių, lyderių, ir tas beje labai per COVID-ą paaiškėjo, tarkim, švietime arba sveikatos apsaugoje, kad tikrai yra tų lyderių vietose, kurie nebijo, imasi atsakomybės, daro net tada, kada Vova jiems neduoda jokių kažkokių gairių arba duoda kažkokias nuolat kintančias gairias. Tai visą tą potencialą, kurį turime, manau, kad reikia išnaudoti ir įveiklinti geriausiai kaip sugebama. Ir tada, kada nustosim kažkaip klupčioti kažkokiuose tokiuose beprasmiuose ginčiuose, priešų paieškose, vienas kito kaltinimuose ir panašioje neprasmingoje veikloje, tada manau, kad pajusime, kad jėgos skristi turim daugiau, nes mes kalbame apie stiprią valstybę ne kaip apie deržavą, o kaip valstybę, kuri yra pilna pasitikėjimo, kur žmonės yra pilni pasitikėjimo vienas kitais, savo valstybę ir tuo, kad bendrus klausimus mes galime spręsti bendrai, gerbdami vienas kitą, gerbdami, kad esame skirtingi, bet tą skirtingumą taip pat vertindami. Tai esu visiškai įsitikinusi, kad žmonių, kurie galėtų padėti tai padaryti, tikrai Lietuvoje netrūksta ir raginu visus prisijungti prie bendros talkos. Ačiū labai. Ačiū labai. Aš norėčiau padėkoti Mo muziejui, kad įsileido į savo šias nuostabias patalpas, padėkoti visiems žiūrėjusiems, tiesioginę transliaciją ir visiems atėjusiems ir buvusiems čia. Dėkui jums visiems ir iki pasimatymo.